Darbas negali būti vien iškreipto mechanizmo sraigtas, traiškantis resursus, kad laimėtų vis didesnį pelną. Todėl negali būti didinamas arba sumažinamas, atsižvelgiant tik į nedaugelio poreikius ir į gamybos formas, kuriomis paaukojamos vertybės, santykiai, principai. Taip kalbėjo popiežius Pranciškus gausiam būriui Italijos pensijų fondo IMPS darbuotojų, kurie su fondo vadovais šeštadienio rytą dalyvavo popiežiaus audiencijoje Šventojo Petro aikštėje. Popiežius papamobiliu apvažiavo aikštę sveikindamas fondo darbuotojus ir jų šeimų narius iš viso per 20 tūkstančių žmonių. Be darbo nėra orumo, pažymėjo popiežius Pranciškus, nėra vilties ateitimi ir nėra poilsio, kuris pagal tikėjimo žodyną yra žmogiška ir dieviška dimensija tuo pačiu metu. Nelengvas jūsų uždavinys prisidėti, kad nepristiktų būtinų išmokų bedarbių darbininkų ir jų šeimų pragyvenimui, ypatinga dėmesį skiriant dirbančioms moterims ir motinystės paramai ginančiai gimstančią gyvybę ir kas jai kasdien tarnauja, užtikrinant garantijas senatvės, ligos ir su darbu susijusių nelaimių atvejais. Tebūna gerbiama teisė į pensiją, kuri yra tikra teisė. Žmogus gali būti ramus, tik kai žino, kad jo darbas užtikrintas, o senatvėje žmogus gali būti ramus, kai yra tikras, kad jam užtikrinta pensija. Gerbkite kiekvieno darbininko orumą, kurio tarnystei skirtas jūsų darbas, užtikrinant atlyginimą darbo laikotarpiu ir jam pasibaigus, prisidedate prie jo įsipareigojimo kokybiškumui, kaip investicijai, į žmogaus vertą gyvenimą.